Sveiki, bičiuliai. Na kągi, kadangi žiema taip ir nepasibaigė, nors tikėjausi, kad jau važiuosiu ant atviro vandens, bet taip jau išėjo, kad čia dėjo šaltuko dar. Nu ir pavasaris vienu žodžiu neskubo pas mus. Tai, kad prapūsti galvą nuo visų nesąmonių, vis tik atvažiavau dar aplankyti Antalieptės marias. Čia irgi pirmas kartas, dar nebuvau niekada. Šiaip toks pirminis įspūdis visai neblogas. Aišku, dar kitoj pusėj kranto, kad irgi va būtų tokie miškai kaip čia iš šitos pusės. Tai iš vis būtų pasaka, ne vandens telkinys. Nu, bet ką darysi, bent jau iš vienos pusės miškelis, iš kitos pusės ten laukai ir namukai. Tai toks būsiu biški, ne visai laukiniai gamtoj, bet biški civilizacijoj pusiau. Tai nusižiūrėjau ten tokią pagal gylio programą, ten tokios, šiokios tokios duobės yra. Tai bandysiu tenais. O, ledas. Net nepatikrinęs užėjau nuo kranto, krantai visai nečilė. Jeigu lyginti su tuo, kur buvau ten Mušėjaus ežeras ir Rubikių, čia situacija geresnė. Tai va, tai bandysiu čionais laimę. Šiaip tai gal ir gerai, kad žiemos sezonas dar tęsiasi. Kažkaip to atviro vandens vis tiek būna daugiau. O vat su žiemos sezonu. Opa, čia biški žiūrėjau slidų. Būčiau reikės eiti su šipais. Ai ne, toliau viskas gerai. A ne, Eimiška, vėl ne čia. Ne čia, opa. Vaikas irgi slidinėja. Tai va, nekantrauju, einu, deduosi viską. Ką aš galiu pasakyti, būtent čia, kur aš pasirinkau atvažiuoti, tai nežinau, kažkaip man tas dugnas tai nelabai čia patinka. Bet ir šiaip visumoj čia ta vieta rasti, tai kažkaip gan sudėtinga, nes ten toliau į tą pusę už nugaros man link vidurio. Jau ten iš karto gylis konkretus eina iki dabar čia kur stoviu 9,5 ir ten jau eina iki vidurio, iki 34 metrų gylio. O priekrantė, nu link kranto ta visa į liniją, tai gaunasi toksai kaip tokia kaip vaga. Žodžiu, nu, gylis eina taip palaipsniui į viršų nuo gilumos. Tai realiai beveik iki pat kranto, nu aišku, ne iki pat kranto, bet jau netoli kranto jau gaunasi apie 9,5 metrų. Tai tiesiog nežinau. Eilinį kartą bandysiu taip iš lempos atsisėsiu ir viskas, nes nu kažkaip važinėti dabar čia vėlgi aplinkui tas marės, kažką ieškoti, neaišku ko, kažkaip nesinori. Tai paprasčiausiai, jeigu oras bus pakankamai normalus, ta tokia nuotaika normali, žvejybinė, tai gal kaip nors ir iškentėsiu 3 paras. Tai bent jau jeigu kažkas kips, tai tikrai būsiu 3, bet 2 tai tikrai reikės išbūti.
Nes pirmą dieną tai čia tikėtis tikrai neverta nieko. Antrą dieną, trečią dieną jau šansų daugiau. Vaizdelis tai toks va. Bent jau čia, kur aš atvažiavau. Kitoj pusėj kranto va, sodybų labai daug matosi. Į tą pusę jau miškas. Toks vaizdas, kad ten lyg pabaigos. Nes labai daug žolių matosi vidury. Čia irgi miškas. Tai va, link ten tik tai. Ten irgi matau aplinkui miškai. Ir ten jau eina tolyn. Oho, koks tai šuolis buvo gilio. Čia per kokius 8 metrus. 8 metrus paėjau į sekančią eketę. Ai, ne, biškį susitvarkė. Pradžiui galvojau, kad jau ten baisiai. Bet ten 12,5, čia 10,8. Nu vis tiek nemažai. Vos ne 1,5 metro skirtumas. Jo. Nu, einam toliau žiūrėt. Taip, ten 10,8. Čia jau 9,8. 9,8. Čia nas jau 9,6. Ten 9,8, čia 9,6. Tai čia jau kaip ir stalas šioks toks gaunasi. Taip išeitų. Nu, dabar patikrinsim dugną. Kaip atrodo. Nu, čia dugnas tai labai jau lygus. Labai jau lygus. Kriauklių yra, kurias mėgsta karšiai. Ne, tokie nemažai, čia tokie guzai. Bet žiemą. Girdėjau pletku, kad žiemą nelabai gerai tas vietas, kur kriauklės. Tai vat dabar čia klausimas. Bet pala, čia žolyčių dar lygtai mačiau, ar ne? Ai ne, ten kažkokie tai maurai. Bet vis tiek žolytės. Na, čia kažkokia kaip ir žuvį piešė radau vienoje vietoj. Oho, čia kokie kalnai. Gylis 9,6. Ir dryžių belenkiek. Ką čia piešia, neįsivaizduoju. Bet kadangi aš turiu kamerą, tai aš pabandysiu pasižiūrėti. Kas ten tada daiktas buvo? Ai va, ešeriai. Bent jau vienas. Ai ne, daug čia jų, jo. O, baliai. Kaip čia ešeriukų kiek. Belenkiek. Ką?
Jeigu nesulauksim karšių, bandysim ešerius gaudyti. Nežinau, čia pabandysiu aš čia įamžinti į kamerą. O skrandys jau maršą groja. Jo, ešeriukų tai čia gyvas velnis. Žulikas mažas. Nu, ką? Jau įsikūrėm, tai kadangi baisiai valgyti noriu, tai pirmiausia šausiu baltos su bandelėm. Tada jau reikės pasišerti. Pasišersiu čia, tada nueisiu pasišersiu ant skardžio. Nu, dar minčių turiu polinendrės pasišerti. Biškelį užvalgiau, dabar jau galima pradėti šertis. Na, aišku, įsileisiu kamerą pradžiai. Pasižiūrėsiu, kaip mano ten pašaras krenta ant dugno. Tai dabar pradžiai nuleisiu vieną prie pat dugno, išskleisiu, kitą metras nuo dugno, nu ir trečią kokią porą metrų virš dugno. Kur jinai čia randasi dabar, tai mano karmuškė? Avo. Matau, štai kur jinai, nagi pažiūrim, kaip čia įsiskleis, gal įrašyt, jeigu įsikels tas visas vaizdas. O, normaliai čia debes įdėjo. Šį kartą tik tai sausais pašarais, nes džiokerio jau kaip ir nieks nebeturi. Turėjau, aišku, namuose dar dzikų šaldiklį, bet vis tiek kažką turiu pamiršti. Kai tiek daug daiktų, tai nesigauna taip, kad ko nors nepamirštum. Tai dzikus pamiršau. Buvau dar sustojęs Utenoj, galvojau, gal ten gausiu parduotuvėje, bet neturi jie. Thank you.
Eni? Ateik pas mane. Enigma. Žiūrėk, skaniai kvepia, ar ne? Skanu čia. Tai va, aš ir sakau, kad skanu. Taip, kad karšiukai turi ateit. A ne? О, вот чё ты выездишь, как в аквариуме. Жоличу высокие, уголюку, лелию, эглучу. Ну, а бус мне аквариуме кашкас понашел сауго. Котик нори. Гражу. Ну. Nu, bet čia šertis tai kažkaip biškiai jau per daug žolių. Reikia ieškoti, kur tiek daug žolių nėra. Nu, žinokit, dar kartelį taip viską gerai apgalvojau aš šinais. Apžiūrėjau dar kartą tuos visus vaizdus. Ir... Nusprendžiau, kad vis dėlto aš nu, ne ten atėjau, kur reikėtų man. Dar čia buvau nuėjęs iki palapinių pasižiūrėti, kur žmonės gaudo. Pasižiūrėti, ką jie ten gaudo. Buvau seliavas, pasirodo ne seliavas, pasirodo stintelės gaudo. Tai irgi taip pakalbėjau, kad nu, ne čia reikia eiti ieškoti karščių. Čia per daug dideli gyliai. Nesvarbu, kad čia išeina į 9 metrus, bet esmė tame, kad jie čia karšiai, ko gero, čia tokiose vietose nežiemoja. O! Pavostikit, kaip skaniai kvepia šašlaičiokas. Kepsiu šašlaiką. Sausai marinuotas. Всем сканаус. Я уже много шашлыка валю. Tik gaila, kad ne ant laužiuko. Iš vis būtų super.
Vat kas sureagavo į mano pašarą, tai vėžiai. Va, vienas vėžys, kur čia dar mačiau, va, antras vėžys, kur čia dar mačiau. Kažkur trečias buvo. Čia nežinau, čia gal tas pats. Gal tas jau pabėgo. Trečias. Jo, trečias, man atrodo, dingo. Vienas. Du. Labas rytas visi. Nu ką, naktelė beveik rami, neskaitant, kad paukšliukai davė čia vaizdų biškį naktim. Nakčia. O dabar tai pavalgysiu pusrytukus. Nu ir ką, teks rinktis manatkes ir šaut ieškot kitos vietos. Nes čia naistai, nu, nėra prasmės, ko gero sėdėti. Biškį prašau, pasirinkęs šitą dalį marių, kur dideli giliai. Nes šitas marius tos pakankamai jau tokios didelės, tai yra tokių vietų, kur gilis gerokai mažesnis ir duobės ten iki 17 metrų. Tai bandysiu tenai svaryti. Nu ką, pakuoju daiktus, bazuosios į kitą vietą. Tai labai pliusiukas tas, kad vėjelio nulis, saulutė šviečia, nu grynas pavasaris šiaip. Nors ir šaltuko yra, bet vat saulė šviečia jau link pavasario, kažkaip jau jaučiasi, kad nu visai kas kita. Tai gan malonu daiktus net bent jau rinktis. Ir šūnių nešalta, ta prasme, nereikia skubėti ten labai baisiai. Tai va, susipakoju daiktus ir varysim į kitą vietą. O, tiesą pasakius, kiek kur buvau dabar va, paskutiniu metu. Airinas ten, rubikiai. Dar ten. Mušėjaus. Tai blemba antaleptis. Tai ežeriukas man kažkaip labiausiai patinka. Nors nežinau, čia ežeras, marios, kai šis skaitosi. Kaip ir marios. Tai žiauriai fainai čia viskas. Kiek žinau, tai kad už antaleptės marės didesnės tik tai Kauno marės per visą Lietuvą. Tai gan nemaža užtvanka gaunasi. Jeigu net 75 salos, užtvindyti 25 ežerai, tai jau reik manyt, kad dydis nemažas čia jų. Va, salelė labai faina. Aš taip pirmą jau pasižiūrėti vietą žvejybai, tai man baisiai patiko šito mažytė salelė.
Aišku, čia netoli nuo kranto, bet bet jinai tokia nedicka. Tai aš taip primečiau, kad iš tikrųjų pats laikas man būtų įsigyti valtį. Tai va savo į tokią salelę atplaukė į su valtelę. Nežinau dar kaip pieničko reaguosi į plaukimą su valtim. Bet aš čia taip žiūriu. Nu fainai čia būtų, ką? Aišku, malkų čia labai jau daug. Reikėtų vasarą jas čia sukurianti visas. Bet kaip suprantu, čia laužavietė turbūt nelabai galima kurti tokioje vietoj. Bet šašlykinė, tai manau, kad būtų galima. Tai čia va biški šiokia tokia tvarka pasidarėjai. Tuos pagalius prapjoviai. Puft palapinytę. Ir kokiai savaitėliai į šitą salą. Eita. Lafa. Iš visų pusių žolynai. Tai ant kokio lyno pasėdėti. Aišku, čia kokį karšį, tai turbūt vargu ar pagausi. Bet va lynuką kokį. Tai manau, kad būtų labai fainai. Čia prasivaliai kokias 5 vietas, pasišėriai iš visų pusių. Ir savaitėlę savo pagyventum tokioj vietelėj. Manau, kad tikrai sulauktum kibimo. Nejaučiu, taip reikės ir padaryti. Nes nu tikrai čia fainai. Ir šuniui gerai, niekur nepabėgs toli. Jo. Tiesą pasakius, taip reikės ir padaryti. Reikės link pavasario, kai aulinų kibimas prasidės, atvažiuot, palapinytę, puft. Super. Faina salelė. Labai faina. Aišku, tik tai reikia tokioje vietoje būti pirmam. Nes jeigu gali būti ir užimta. Nu, aišku, čia tų salų davėl ne. Bet ten va labai faina sala irgi, bet nedidelė. Tai ten jau vienas nelabai pabūsiu. Man kai su šuniu, tai geriau būtų, kad vienam. Aišku, tas mano šuo nėra piktybinis. Pradžia tik tai gal biški piktas, paskui apsipranta ir jau geras būna. Nu, pasikalbėjau su vietiniu žmogeliu. Tai daugmaž nupasakojo, kur galima tikėtis karščio. Tai dabar einu pasižiūrėsiu su programėlė. Sakė, ten sėklius eina, paskui duobė tokia eina. Tai pasitikrinsiu ten. Ir galbūt čia reikės tada. Aišku, čia gabaliukas biškį gaunasi, toks nemenkas. Su rogutė, mano rogės. Van ten, va toli, toli. Nežinau, gal matosi, gal ne. Įtariu, kad nelabai gal matosi. Tai, sakė, čia šaika renkasi ant sėkliaus ešerius gaudyt. O nuo to sėkliaus gilynai na duobė. Tai tuoj pasižiūrėsiu pagal programėlę, ką ten rodo. Nu, jeigu ką, tai atminsiu iki čia. Nu, vat, ieškau aš dabar čia intensyviai tos vietos, kur čia vietinis žmogelis nupasakojo. Tai, žodžiu, visa laimė, kad aš dar turiu čia su savim po vandeninę kamerą. Nes gavau pasiūlymą sėsti ant šlaitelio. Nes čia gylis nuo 10,5
ir varo iki 6 metrų. Tai dabar buvau susiradęs vietelę, kur 8,5. Taip jau toks šlaitelis. Bet ten pasižiūrėjau. Nu ten vien akmenys. Labai daug akmenų. Ir ešerių ten aišku yra. Ir dumblo mažai. Tai manau, kad tokioj vietoj karščio aš tikrai nesulauksiu. Tai jaučiu, kad teks man sėsti į biškį gilesnį vietą. Nu, pavyzdžiui, va čia, va, tai dabar žiūriu, tai dumbliuko yra nemažai, nes su kamera padaužiau į dugną, tai pakankamai ilgai nenusėda, tai vadinasi, dumbliuko biškį yra. Nu, ne biškį, normaliai turėtų būti tada. Ir matau, čia biškį žolyčių tokių yra ant dugno. Tai vat, be kameros, tai atsisėstum, jeigu ant to skardelio atsisėstum iš karto ant tų akmenų. Tai klausimas, kaip ten būtų su tais karščiais. Įtariu, kad nelabai. Tai vat, kamera ant to kanto labai gerai. Realiai jinai čia nereikalinga ne kiek dėl to, kad žuvį pasižiūrėti, ar yra žuvis, bet kiek pasižiūrėti, koks dugnas, kokia struktūra dugno. Tai dabar ieškosiu tinkamesnio dugno. Дорогие. Энигма. Какая рыка. Бет, кокс файнас вакарас сенди. Усиняуке бишкели. Ну не бишкели, нормали усиняуке. Vėjo beveik nulis. Labai silpnas. Nu, pakol palapiniai ramu, tai bandysiu ešeriukų paieškoti. Kažką turiu. Tik įleidau. Taip gražiai pakėlė sargelį. Taip nepasakyčiau, kad mažytė. Opa, ešerys. O, kai gerumą. Va čia tai jau. Atvažiavau ant karšių. O, papulsiu ant ešerių. Gražus toksai. Jo, neblogas. Kokie 200 gramų. Opa, vėl geras. Bet dabar dar geresnis toks jausmas. Nes dar sunkiau eina. Bet taip prispaudė gražiai. Aik, tu savo, kaip sunkiai eina. O, normaliai. Netgi valo biškį prašo. Negi čia ešerys. Jeigu ešerys, tai tokio. O, aik, tu savo. Kai ešeriukas. Va čia tai bent skišau. Aš dar tokio nematęs. Afigėt, hebrytė. Kai ką. O, panki. Va čia tai bent ski. Kaip siniai aš tokį mačiau. Pipėts. Va čia tai klumpakojis. Gerulis, aiktų savo, normaliai,
Gerai, kad aš persikrausčiau iš ten į čia. Va čia tai ešeriukas. Normaliai. Kai gerumo. Nu, nežinau, svarstyklės turiu, reikės pasverti, bet taip iš akies tai blem kokie 700 gramų turėtų būti. Nu, žiūrėsim. Bet geras, geras. Opa! Yes! Dar vienas. Toks biški normalesnis jaučiasi. Aišku, ne toks jau bajavas kaip tas, bet irgi geras. Nu ne, čia jau nelabai. Bet nemailius. Ai, nors tokių tai nereikia. Nors bendrai tai... O, kurva. Panašu, kad dar vienas padaresnis. Vieniška, nesipainiuk čia. Supainiasi valą, man atrodo, tu tai čia. Jo, toksai, nu, kaip ten padaresnis, bet nemailius. Jau susiruošiu vaik miegot. Ir ką jūs savo galvojat, echolotas piešė ir įtariu, kad karšiuką pagavau. Ai ne, ne karšiuką, plakiuką. Ha, ir dar ant ko, ant mano košės, geras. Aš galvoju, ką čia man piešė echolotas, o čia va kokia fanera jisai čia piešė. Labas rytas visi. Nu ką, dar vienas rytas. Gražus. Saulytė šviečia. Vėjelio nulis. Biškiuką pramigau. Bet labai jau tingėjau keltis, bet karšiukai neima. Ešeriukai vakar papuolė, tokie neblogi, tai šiandien jau bandysiu vėl aš jį pagaut. Da kupriu, a ne, jo, bandysim. Taip, inčka. Vakar dar nulaužiau meškerytės viršūnėlę, bemėtydamas. Tai čia žiūriu, su šitu variantu nelabai jaučiu gerai mėtyti. Nespėjau nuleisti ukalą. Ir nei vieno didelio. Nu, žiūrėsim, jeigu taip ir neįsimaišys nei vienas bajavas, tai toliau ieškot reikės. Tai vakar tą pasvėriau. Didžiausia, tai virš 700 gramų. 730 berods. A tas mažesnis 200 gramų su kapeiku. Ale tai atspėjau ir vieną ir kitą. Nu, žinokit, rytas už vakarą prastesnis.
kažkaip tokie stintiniai ešeriai kimba viens po kito. Bet kažkaip begaudydamas aš juos taip prisiminiau tą tų tokių nedidskų ešeriukų skonį keptų, kaip paskrūdinė iki geltonumo. Tai užsimoniau kažkaip. Tai sakiau, vieną keptuvę reikia prisigaudyti tų tokių nelabai mažiukų, nelabai didelių. Su dideliais kažkaip tai vis tiek čia pakankamai sunkiai. Tą klumpinį pagauti čia biški reikalų yra. O aš dar kaip tyčia akumuliatorių vieną tik tai pasiėmiau. Bet kai važiuoju ant karščių, tai kažkaip tu nereikia tiek daug tų kečių griežti labai. Tai net ir šitas tai jau toks kepamas. Tai to antro akumuliatorio kaip ir nereikia. Nors aš jau ir su šitu išgrįžu jau apie kokį 100 kečių. Tai jau pakankamai daug. O, kažkas biški rimčiau. Geras. Kaip ten rimčiau, bet ne degtukas. Net negalvojau, kad dieną galima ir biški stambesnių pagauti. Nu, jo, toks įkepamas. O. Gabaritai vėl didėja. Prašau. Karšis gal labiau rūkytas toks nieko. Šitas toks jau nelabai kepamas. Nelabai kepamas, bet tokius kept labai gerai. Kai paskrunda, tai kaip traškučiai. Man atrodo, kai man bus 80, tai aš tikrai gaudysiu arba su bezmotilkėm, arba su blizgutė. Tu vis derini, man čia škada kokią padaryti. O, ir šalta? Grūdinkis. Ką?
Ką tu man, tipo, dabar tave ant rankų paimti? Enigma. Buvo sakyta, sėdėk palapiniai. Ne. Aš eisiu į lauką. Va. Čia negalima. Taip, čia man pripliončiasi vaikas. Ei, nestovėk ramiai. O. Tuoj tu čia man pridarysi, ne? Sakyk tėvai, tuoj tu turėsi ką veikti. Nu, kadangi nieks nekimba, tai einam pasivaikščiot mėsainičką. Kažkoks čia ženklas. P. Ką tas P reiškia? P ir dar žmogeliukas su laivuku nupaišytas plaukia. Nežinau, ką čia reiškia. Žinau tik tiek, kad čia kažkokios kapinės. Bet kaip įdomiai. Saloj kapinės. Nu, akurat kapinės. Geras. Įdomiai. O, Eniška net bijo. Ankapiu. Galvoja, kas čia dabar. O, da, ten ir gėlyčių yra. O, netgi vandenį. Paminklas. Normaliai. Kas čia per kapinės. A, jis man kažkas sakė, kad daros rūsų ar kenosių. Nu jo, va, vandenį. Kryžiukas vandenį, galima sakyti. A tai kaip jie čia tas gėlytės atneša, žvakutės? Suvalkim? Ar čia plomai galima kažkaip papult dar nuo krantų? Nesuprantu. Čia aš normaliai apsistojau. Ties kapinaitėm. Čia man kažkaip nepanašu, kad čia būtų galima nuo krento papult. Be valties. Jo, čia sala. Ten vanduo visur toliau. Nu jo, taip išeina, kad čia atplaukė su valtim. Ten kaip vaismedžiai kažkokie, tai gal čia dar, ai va, Palivarko kaimo senosios rusų kapinės, akurat rusų, istorijos paminklas, saugomas valstybės. Nu dabar, kai visi ant rusų pikti, tai ką žiūrėjau, čia jis toks bus dabar saugomas. Nu jo, ko tik nėra, pasirodo netgi salose net kapinės yra. Įdomiai, įdomiai. Ten irgi toksai pusėsalis, kur yra nuo pusį krantą, kur va mano palapinė. Tai ten ėjau link mašinos, tai mačiau. Tam pusėsalį trobelė irgi tokia sena stovi. Tai ten viečikė gyventi. Ai,
keikti savo. Aš turbūt už tą žemės sklypą ir milijoną nepagailėčiau. Įdomu, kiek jis kainuotų. Bet jeigu ten nieko nestato, gal ten aplamai statyti nieko negalima. Nors jeigu sena troba stovi, tai turėtų būti galima kažką ant tos trobos, ant tų senų pamatų. Nu, pasislinktų ne vienagi. Visai jau. Ar viena čia nori gyventi palapinį? Nu ką, pasivaikščiojom. Na šiaip tai visai nieko man čia. Galiu pasakyti, trečią parą sėdžiu ir visai man čia patinka. Kažkas kimba, bet ten aišku mėlučius. Pirmadienį atvažiavau, šiandien jau trečianis. Nu, nelabai noriu, bet teks vis tiek rytoj važiuoti namo. Tiesą pasakius, dar pabūčiau šį porą parų. Va, kokį man skanų torčiuko iškepė žmonelė. Ačiū jai didelis. Sveikata. Tai dabar va, torčiuko pavalgau su arbatėlė. Ir nu ką. Ir vėl. Į ešerių paieškas. Labas, gražus rytas visiems. Dar vienas bandymas pagauti kuprių, nenuėjus toli nuo palapinės. Šitas rytas jau man paskutinis šiandien. Nes nuo pirmadienio prasidėjau, šiandien jau ketvirtadienis. Neblogai aš čia dėjau šį kartą. Tris paras. Kas įdomiausia, kad na, aišku, čia visiems dabar skaudi tema. Kai išvažiavau, kuras dar buvo euro 60. Dabar, kai grįšiu, įtariu jau bus 2 eurai arba virš 2. Kaip greitas gyvenimas bėga, tai aš apakęs. Ne dienom, o valandom. Taigi, vagi. O mes bandysim dar kupriuką vieną įsiekti. Bent jau vieną būtų gerai. Kaip čia bus, neaišku, nes kimba tai vėl tokie sprendinukai. Nu, vienas kitas dar papuola ir normalesnis šiek tiek, ne visai degtukas.
Nu, vat, vėjelis kaip papučia, tai jau net ir saulutį išviečiant nelabai malonu sėdėti. Nors ir nedickas, tai tas minusas čia daug ką duoda. O aš dar pripratęs šiltai sėdėti. Palapiniai. Tai man čia iš vis tragedija. Ant ledo. Be palatkės. Nu, žinokit, nekybo ir visai nustojo. Apirštai šalą. Dabar taip užmečiau akį į palapinę. Dūmelis rūksta. Įtariu šiltą ten. Einu, pasišildysiu, kavos įkalsiu. Rytinės. Nu ir paskui gal dar biškelį pabandysiu su marmiškio pažaisti, jeigu nieko, tai pakosios daiktus ir važiuosiu namo. Enigma, paleisi kol. Ką tu čia darai? A? Enčka. Važiuojam namo? Ar važiuojam namo? Nu, tai temk ragutės. Davai. Nu, temk. Ateik pas mane. Ateik. Ateik. Nu, o, Enička jau tempia rogės. Ateik, temk rogės. Nu, kur rogutės? Aik, paimk rogutės. Kur rogutės? Paimk rogutės. Eito. Tai va, draugai. Taip ir baigsim šio žvejybos reportažą. Senička jau tempė rogės. Sakė, viskas, tėvai, gana. Keturias, kiek čia gaunas. Tris paras atsėdėjom. Atvažiavom pirmadienį. Šiandien jau ketvirtadienis. Tai važiuosim namo, užtenka. Su kibimu, tai ką aš galiu pasakyti. Nu, žodžiu, esmė tame, kad negaliu sakyti, kad labai blogai. Bet aišku ir nieko gero. Tai arba gerai, kad vienas kuprius papuolė toksai 700 gramų su kapeikom. Kitas mažesnis 200 gramų su kapeikom. O daugiau tai tokie visi sprindis, biški didesni, biški mažesni. Nu, patys pamatysit, kas ten buvo, kokios ten to žuvys, kokio dydžio. Tai su tuo žiemos uždarimu, tai ką žinau, ne taip jau čia viskas ir gaunasi, kaip norėtųsi. Galvojau, kad jau bus uždarimas, bet žiūriu, kad čia ne velnio neuždarimas. Bet aš taip ir galvojau, kad kadangi vasaris toks buvo toksai lietingas, tai tikimybė, kad kovas bus šaltas, tai buvo tokia nuojauta, kad kova gali būti šalta. Nu, taip ir buvo. Tai esmė tame, kad ko gero dar tieks važiuoti. Dar ant ledo. Čia su tuo atviru vandeniu, tai ko gero, kad be balandžio nieko gero nebus. Aišku, kai kas jau atsidarė ir ant to atvero vandens, bet aš kažkaip dar neskubu su to atviru vandeniu. Bus dar to atviro vandens. O at ledo, tai teks dar ilgai laukti. Ir neaišku, kaip kitas žiemas dar bus. Gal iš viso ledo nebus. Taip, kad kol yra proga, naudokitės, važiuokit ant ledo.
Zarasų rajonas, Ignalinos rajonas, Utenos. Tai tuose kraštuose dar tikrai įmanoma užlipti ir dar pakankamai storas tas ledas. Bent jau čia naistui virš 20 cm antalė prie smarėse. Bet aišku, kol nebus to konkretaus atšilimo, tai aš manau, kad su balta žuvim nieko nebus. Nes šitie va tokie minusiukai iki minus 10, tai čia nieko gero. Reikia laukti, kol bus konkretus atšilimas. Ir tada jau šauti ant to paskutinto ledo. Aišku, jis ilgai neįsilaikys, bet jeigu pataikysi konkrečiai ant to vat atšilimo, tai manau, kad tikrai. Nu, Enčka, sakyk viso gero. Iki sekančio karto. Jo, iki sekančio. Gerai, bičiuliai, iki sekančio karto. Susitiksim vėl ant ledo.